Sveikinimai visiems. Draugai, tema, kurią šiandien aptarsime, sutelkta į klausimą, kuris sužavės ir giliai jaudins daugelį žmonių. Draugai, Lietuva yra šalis, kur gamta, miškai, seni kaimai ir paslaptingos liaudės istorijos vis dar gyvos. Žmonės čia gyvena moderniame pasaulyje, bet savo širdyse saugo senas dvasinės tradicijas, pagoniškus tikėjimus ir idėjas, buvusias dar prieš krikščionybę. Viena iš tokių istorijų yra apie Velnio kelią, kuris lietuviškai vadinamas Velnieskas kelias. Šis kelias yra atokiame laukiniame Lietuvos miškų regione, kur net dieną saulės šviesa sunkiai pasiekia žemę. Vietiniai žmonės sako, kad tai nėra paprastas kelias, tai yra dvasių, šešėlių ir nematomų jėgų kelias. Keliautojai, kurie juo važiavo, pasakoja labai keistus ir bauginančius dalykus. Senieji ūkininkai, miško darbininkai ir net bažnyčios kunigai sutinka, kad šis kelias nėra skirtas paprastiems žmonėms. Ši istorija yra ne tik apie baimę, bet ir apie Lietuvos dvasinę istoriją, perduodama iš kartos į kartą. Sakoma, kad šis kelias atsirado prieš daugelį šimtmečių, kai šiame regione gyveno pagonių gentys. Tuo metu žmonės tikėjo, kad gamta yra gyva. Jie manė, kad kiekvienas medis, upė ir kelias turi savo dvasią. Šiame kelyje buvo atliekamos senovinės apeigos. Žmonės aukodavo, kad nuramintų dvasias. Kai Lietuvoje pradėjo plisti krikščionybė, bažnyčia šias apeigas pavadino velniškomis, tačiau kelio gale neišnyko. Vietos pasakojimai sako, kad bažnyčia pastatė kryžius ir skaitė maldas, bet po kurio laiko kryžiai patys suduždavo. Žmonės tikėjo, kad šis kelias yra susijęs su kitu pasauliu, iš kurio dvasios patenka į mūsų pasaulį. Naktimis čia girdimi keisti garsai, žingsniai ir tylų šnabždesiai, nors aplink nėra nė vieno žmogaus. XIX amžiuje šis kelias pirmą kartą buvo pažymėtas oficialiuose žemėlapiuose. Tuo metu per šią vietą važiavo valstybinė karavana. Daugelis jos narių vėliau pranešė, kad jautė didelį nuovargį, baimę ir psichologinį sumišimą. Vienas pareigūnas rašė, kad jam atrodė, jog kažkas kontroliuoja jo mintis. Ši ataskaita iki šiol saugoma Lietuvos archyvuose, nors vėliau ji buvo pavadinta psichologinė iliuzija. Tačiau tiesa ta, kad du karavano žmonės niekada negrįžo. Vietiniai sakė, kad kelias jų nepriėmė, o jų sielos iki šiol klaidžioja ten. Būtent tada pavadinimas Velnio kelias paplito visame regione. 20 amžiuje, kai Lietuva buvo Sovietų sąjungos dalis, valdžia bandė atlikti mokslinius tyrimus šiame kelyje. Psichologai ir kariškiai pastatė įvairius prietaisus. Tačiau nutiko keisti dalykai. Visi elektroniniai įrenginiai nustojo veikti. Kompasai pradėjo suktis, laikrodžiai sustojo, o radio imtuvai skleidė neaiškius šnabždesius. Vienas karo gydytojas pasakojo, kad matė kareivį stovinti kelyje ir verkianti be jokios priežasties. Atrodė, kad jis buvo paveiktas nematomos jėgos. Po kelių dienų tas kareivis buvo išsiųstas į psichiatrinę ligoninę. Šie įvykiai niekada nebuvo oficialiai pripažinti, bet vietiniai žmonės apie juos žinojo. Iki šiol Lietuvos kaimų gyventojai vengia šio kelio pasaulėliudžio. Motinos gąsdina vaikus sakydamos, kad nepaklusnūs vaikai bus pakviesti Velnio kelio. Kai kurie žmonės tiki, kad šis kelias atpažįsta silpnas sielas ir jas pasirenka. Daugelis vairuotojų pasakojo, kad važiuodami staiga pajuto, jog kažkas sėdi galinėje sėdynėje. Kiti sakė, kad automobilis pats pradėjo lėtėti. Tai nėra tik vaizduotė, nes tokių pasakojimų yra labai daug. Vienas žinomas įvykis nutiko 1998 metais. Jaunas žurnalistas nusprendė ištirti šį kelią. Jis norėjo rasti tiesą, o ne kurti legendas. Dieną jis ten nuvyko ir nieko neįprasto nepastebėjo. Tačiau naktį viskas pasikeitė. Jis įrašė keistus, nežmogiškus riksmus, sklindančius iš miško. Vėliau peržiūrint vaizdo įrašą, garsai buvo dingę, lyg kažkas juos būtų ištrynęs. Po kelių savaičių žurnalistas paslaptingai dingo.
Lietuvos dvasiniai tyrinėtojai sako, kad šis kelias yra tarsi dvasinis vartas. Čia susitinka skirtingi pasauliai. Jie mano, kad žmonės, kurie jaučia stiprią baimę, liūdesį ar godumą, yra labiau paveikiami šio kelio. Šis tikėjimas siejamas su senais pagoniškais įsitikinimais, pagal kuriuos dvasios stiprėja nuo žmogaus emocijų. Bažnyčia ir šiandien laiko šį kelią išbandymų. Kai kurie kunigai čia vedė bendras maldas. Vėliau kai kurie iš jų prisipažino, kad jautė kažką, ko negalėjo paaiškinti žodžiais. Vienas senas kunigas sakė, kad jam atrodė, jog kažkas bando išbandyti jo tikėjimą. Įdomu tai, kad valdžia niekada visiškai neuždarė šio kelio. Nors buvo pastatyti įspėjamieji ženklai, kelias vis dar egzistuoja. Kai kurie žmonės tiki, kad jei kelias būtų uždarytas, jame įkalintos dvasios būtų paleistos. Dėl šios baimės niekas nedrįso priimti galutinio sprendimo. Šiandien čia atvyksta ir YouTube kūrėjai bei dokumentinių filmų autoriai, tačiau daugelis jų vaizdo įrašų lieka nebaigti. Kameros nustoja veikti, įrašai sugenda arba žmonės patys pabėga iš baimės. Atrodo, lyg šis kelias nenorėtų, kad jo paslaptis būtų atskleistos. Vietiniai žmonės sako, kad norint suprasti velnio kelią, neužtenka tik akių, reikia turėti stiprią sielą. Šis kelias iškelia į paviršių žmogaus vidinės baimės. Gal todėl kai kurie žmonės, perėję šį kelią, niekada nebėra tokie patys kaip anksčiau. Velnio kelio istorija vis dar gyva Lietuvos miškuose. Tai nėra tik paprastas kelias, tai išbandymas ir veidrodis, kuris parodo tikrąjį žmogaus veidą. Klausimas nėra tai, ar šis kelias iš tiesų valdo sielas. Tikrasis klausimas yra toks: jei vieną dieną tau tektų juo eiti, ar tavo siela būtų pakankamai stipri, kad atsispirtų jo poveikiui? Draugai, jei jums patiko ši baisi tikra istorija, būtinai užsiprenumeruokite mūsų kanalą ir paspauskite varpelio piktogramą, kad galėtumėte ir toliau gauti tokių įdomių ir bauginančių istorijų.